pačius vietas demonstruojančius sportininkus, bet ne apie juos dar pakalbėsime, kalbant apie žvaigždes iš visų tų, kurie pasirodys. Šiandien yra ir kitų be abejo. Pavič, Gintarė Trevičiūtė, Satera Balčytytė, Gabija Bernotaitė, Miglė Paulikaitė, Urtė Baikštytė, Zavitoja Kazlauskaitė, Zanė Zemitė, Mišinė iš Latvijos ir Amelija Tojenskaitė. Tukai, kad sportininkėms teks jį. Jei veikia tuos ratus, galime iškart pasakyti, kad bus viso šuolis. Na, kalbant apie moterų šuolį į aukštį, 1,65 kartelė. Šešios sportininkės jau stiprių pokyčių čia nebus. Tuo metu techninėse sektoriuose patruputį ateimą prie svarbiausio. Bandymų čia šuolis į aukštį moterų sektoriją. Ir čia labai lengvai su šiuo aukščiu susitvarko Urtė Baikštytė. Galbūt startinis jaudulys, nors tai nebuvo pirmasis Urtės bandymas, pirmasis buvo 1,65 ir ten iš pirmo bandymo be problemų. Sėkmingas. A, yra dar pretenduojančių čia į aukščiausias vietas. Nemetu atlieka Gintarė Trevičiūtė. Nesėkmingas jos bandymas. Susitvarkė su šiuo aukščiu ir be abejo mūsų lauks 1,73 m. Iki šiol kilo po 5 cm. Netrukus pradės kilti kartelę po 3. Sėkmingas bandymas. Panašu, kad tai paskutinysis buvo Elzės Vitorskaitės bandymas šiame aukštyje. O čia Urtė Baikštytė jos paskutinysis bandymas. Deja, 1,82 m nepaklūsta, bet sakyčiau, nepaklūsta šiandien. Ateitie tikrai paklūs.